Baltas vėjas. Davė 2 dienas per šią savaitę, rytoj dar būsim. Viena diena buvo, kai tapėm ant ežero kranto milžinišką drobę, permatoma, šešėlių teatras ir dalyvavimas 12 menininkų. Tai jis nurimo. Ir štai jisai buvo visame savo gražume ir šiandien jisai vėl nurimo. Šiandien turim labai saulėtą, ramų vakarą. Esam prie meno mokyklos pastato, kaip mes jį vadiname. Buvusi mokykla, bet kadangi buvo tuščia, mes radom čia prieglobstį, kuris jau turės pasibaigti arba keltis į kitą vietą. Prieš tai esam dirbę kultūros namuose, o startavom tai pas Danutę ir Barį Grigus prieš 14 metų. Tik tai. Veiklų pasaulį, švietimą arba nešvietimą, nežinau, bet jūs turite, Danutė, daug patirties gyvenime. Kaip jums atrodo? Ką jūs matote? Kaip jūs jaučiate? Šiandien surinko tokių geriausių draugų ratas. Taip, tai tikrai daugumą pažįstami, draugavom, Akvelina, Romanas ir Kristina ir, na, bijau dar nepaminėt ko, tikrai buvo malonu, kad balnikus pasirinkot, kadangi mes dirbom muziejai, kurio nebeliko, sėkmingai parduotas. Dabar čia mokyklai viskas, bet aš nenorėčiau prognozuoti, kad viskas to pasibaigtų, kad jūs ir toliau būtumėt kaip baltas vėjas ir toliau atstovautumėt balnikus, taigi būtų labai labai malonu. Aš norėčiau apžvelgti truputėlį tą pačią pradžią. Man tai, aš jau turbūt užmiršau, kaip mes čia susitikom. Vienožinskio mokinys. Lietuvos meno mokyklos. Jis nebaigė dailės akademijos, nes užėjo karas ir akademiją vokiečiai uždarė. O paskui susirgo ir nebegalėjo toliau mokytis. Taigi, nei profesionalus dailininkas, nei vien žodžiu tautodailininkas. Vladas Miškinis, mano dėdė, ir jisai puoselėja viltį, kad balnikai šitie jo darbai nebūtų kažkur nebūtų iškelti, viską tegu lieka balnikų žmonėm. Toliau reikia paminėti, praeitą šeštadienį paminėjom Onos Vaškytės, tautodailininkės, auksinio vainiko laureatės knygos pristatymą. Ir kada Vladas Miškinis padovanojo savo darbus, greta atėjo ir Ona Vaškytė irgi padovanojo 40 grafikos darbų, kurie jai pelnė auksinį vainiką. Na, čia tokia turbūt vieta, kuri labai visus, na, norėtų matyti ir tiesiog stebuklingai glaudžia. Norėčiau palinkėti visiems žmonėms, kad jie čia dažniau lankytųsi, kad jie puoselėtų balninkus, kad mes senstam, ateitis turėtų būti jaunim, bet jaunų žmonių kažko tai nelabai, nu, nelabai matosi, nėra čia. Norėtųsi daugiau, kad būtų. Noriu palinkėti visiems sėkmės, sveikatos, būkit stiprus, būkit žvalus. Dažniau
lankykit balnikos, kūrybinės energijos, geros nuotaikos, sėkmės. Labai smagu, kad čia jūs esat ir kad mus pakvietėt, kad mes čia susirinkom šitą. Aš, kai žmogus su jumoru, aš nežinau, ką ir kalbėti, kad viskas taip aiškiai. Mes visi kūrėjai, visi. Ar melžėja, ar plovėja, mes visi kūrėm. Ir viskas, nereikia išskirtinių dalykų. Nu, tik tai mes susirinkom, nes bendraminčiai tapom grožį, dovanojam žmonėms laimę, džiaugsmo, kad visi būtų, nu, draugiški. Mes esame dievai. Jo, mes mažiukai dievukai. Tai irgi labai svarbu, ir kartu mes ryškiai ir seni, ir nauji to pačiu. Tai va, ir kad ta tapyba gyvoja, klesti ir viskas vyksta, tai yra labai džiugu. Jo. Ir dėl to tikrai visus ir sveikinu ir skatinu ir toliau tapyti. Ir kaip įdomu, kaip gimsta, atsiranda naujos technologijos. Galima taip pasakyti, vis dar kažkas tai sudrebina. Tai va, didelis ačiū Mantui, didelis ačiū jo šitam kolektyvui, kuris susirenka šį čia ir dar kažką tai sukuria. Vat, ir norėtųsi, kad šitas tęstųsi ne vienus metus, o dešimtmečius, o gal dar ilgiau. Vat. Kuliu baltus vėjas, kas tai yra čia? Kuliu tai pavadinote savo tą klubas, ar tai susivienimas, jūsų dailinimas? Taip, tai yra bendraminčių ratas, kuris susikaupė ties... mes pradėjom nešti baltąją trispalvę į vandenį. Vidurį ežerą statėm, ant kalno nešėm, tai yra milžiniška keliolikos metrų iškia balta vėliava, baltas tapybos laukas, baltas galimybių laukas, baltas švaros laukas, taikos, susitikimus, svetingumo to, kur yra reiškia, stalas aukštaitiškas. Tai reiškia, tas laukas mums pasirodė kaip gera pradžia. Nenusakanti, kaip reiktų judėti, netaisyklinga, nekonvencinė. Nes baltas vėjas arba baltas vėjo kūnas toje vėliavoje, jisai skleidžiasi, jisai matosi. Kiekvieną kartą vis kitaip. Įsigyja spalvas, visas spektro spalvas, kai jisai yra apšviestas. Įsigyja pačias įvairiausias skulptūrinės formas, nes jisai visą laiką kintantis. Tai pakvietimas prie daugiau veiksmažodinės būsenos, o ne daiktavardinės, kur yra kieta, sukalta, sisteminė ir neginčiama. Tai pakvietimas prie judesio, prie pokyčio, man atrodo, jis yra žymiai erdvesnis ir jis labai gražiai gražioja lygiagretai su susenaja mūsų protėvių baltų kultūra, su Prūsija ir su nauja ateitim. Nes tai yra naujas menas, ką mes darom, tai yra šiuolaikinis menas. Ir aš tikiu, jaučiu, matau, kad jis įgauna kryptį, pagreitį, plotį. Ir mes įtraukiam visus. Amžius iš vis nerodiklis, dalyvauja vaikai, jaunuoliai, vyresnieji. Ir kaip tam tikra nauja pradžia, čia sakau, vinėlių tylėjimas baigėsi, pabaiga. Nauja pradžia Balninkuose, šito erdvėje, šitų kalnų, tarp šitų ežerų, mums labai tinka, mums įdominai, patinka, insvetinga. Tai kodėl Balninkai? Balninkai, todėl kad, nežinau, Vienožinskio mokinys Miškinis turėjo čia namelį, o šeimininkai sumanė įsteigti nedidelį muziejuką Miškiniui atminti, memorialinį jo studijėlį. O aš pats dar ir kuriu architektūrą, tai gavau pakvietimą sukurti tą projektą. Ir kai sukūriau, šeimininkai pakvietė pavasarot. Kai pakvietė pavasarot, sakau, mes norim atsivežti teptukus ir dar kelis draugus.
Taip ir prasidėjo 14 kartą mes čia. Tai suveda, sakykime, tokie dalykai, kur labai giliai eina iki Lietuvos meno mokyklos tradicijų. Vienožinskis kūrė Lietuvos meno mokyklą. Šiandien aš ant durų su anglim užrašau, kad tai yra Lietuvos meno mokykla, nes tokio dalyko nebėra Lietuvos meno mokyklos. Tai kol mes dar su krašte, ne jo ten sodyboje, o būtent čia, tai dėl, kad čia buvo namukas jo, taip? Jo mokinio buvo čia gyvenimas, bet į meno mokyklą aš žiūriu per sparnus, vadinasi, sparnai Lietuvos meno mokykla. Tai mintis ta, kad mes dabar galim perkeltine prasme skristi, būti mobilus labai įvairiose vietose. Va jūs ėmėt atšovėt iš Utenos, mes iš Vilniaus atvažiavom, čia daugybė menininkų kūrė iš Europos, Islandai, Italai, Vokiečiai. Aiškia, tai mes kaip sparnai, mes galim ateiti į vietą ir pernešti savo žinias, savo gerąją patirtį, perduoti žmonėms, vaikams, jaunimui. Mes tą galim. Kaunegi buvo kuriama meno mokykla, kur ant vieno kalno, ten buvo visi suėję, kad ten būtų centras. Iškia, ir tas sukauptumas, kurio nebėra, ir išsiskaidimas, bet ir skridimas, reiškia, mes galime skristi. Aš minėjau Zarasų rajoną, kur yra jo muziejus. Kuris ištremtas buvo. Taip. Nesvarstote tenai kartais atgaivinti plenerų ar padaryti gražių darbų? Gerai, graži mintis. Galbūt, nežinau. Nežinau, kur vėjas pakvies. Tai ką, ačiū Jums labai ir sėkmės. Ačiū Jums labai.